Jau 12 metus iš eilės vyksinčio maratono organizatoriai tikisi, kad šiais metais vėl bus pagerintas rekordas. Tikimasi sulaukti net 15 000 bėgikų. Maratonas rengiamas 12 kartą, laukiam virš 15 000 dalyvių. Turėtų būti rekordinis skaičius. Prieš 2 dienas lenkiam praeitus metus 20%, tai tikėtina pasieksim tą skaičių. Sportinis renginys greičiausiai masiškiausias. Konkuravom kelis metus su velomaratonu, šiemet mes juos aplenkėm. Šiemet rekordinis dalyvių iš užsienio skaičius, augimas virš 50% lyginant su praeitais metais. Tai sulauksim virš 1000 dalyvių iš užsienio. Specialių žingsnių profesionalų pritraukti nesiėmėm. Mūsų prizinis fondas jis yra nemažas, pirma vieta 1500 eurų, bet negalim konkuruoti su Berlyno ar ten Niujorko maratonais, kur 50 000 sumas. Tai mes tų pačių geriausių kaip ir nepritraukiam, bet tikimės, kad dalyvaus ir rimtesni bėgikai iš užsienio. Maratono lyderių šalių tai tikrai atvažiuoja dalyviai iš Kenijos. Kokio lygio negaliu pasakyti, tai turėsim. Viso yra virš 40 šalių, tai vėlgi rekordinis šalių skaičius. O daugiausiai dalyvių tai iš kaimynų, iš Latvija, Lenkai rungiasi tarpusavį. Prieš 12 metų vykusiame pirmame Vilniaus maratone dalyvavo vos 1000 bėgikų. Automobilių sporto gerbėjų laukia įspūdinga šventė Elektrėnuose. 50 metų įkūrimo jubiliejų švenčiančiuose Elektrėnuose pirmą kartą vyks Lietuvos autoralio čempionato etapas Elektrėnų ralis. Šis ralis yra išskirtinis tuom, kad tie greičio ruožai, kurie bus šiame ralyje, yra iš tikrųjų istoriniai ir legendiniai, nes tose apylinkėse vyko nuo labai senai ir dar Tarybų Sąjungos laikais ralio čempionatai, atkūrus nepriklausomybę, vyko ralis ir aplink Lietuvą ir daug kartų vyko ralio etapų pavadinimu Kauno ruduo, kuriuos organizavo amžinatilsį Vidmantas Šiutelė, kurio mes garbiai ir šitą ralį pavadinome taip pat ir įsteigėm pereinamąją taurę. Tai tikrai greičio ruožai yra žinomi praktiškai visiems geriausiam Baltijos šalių lenktynininkam. Elektrėnų ralyje dalyvaus kone visi geriausi Lietuvos lenktynininkai. Ne tik Lietuvos čempionato lyderis Vytautas Švedas, bet ir Europos ralio čempionate dalyvaujantis Dominikas Butvilas. Ralyje bus galima išvysti ir Lietuvoje retai matomus lenktyninius automobilius. Benediktas Vanagas važiuos su Subaru Impreza VRC. Martynas Samuitis vairuos Škoda Motosport gamyklinės komandos paruoštą automobilį Škoda Fabia. 8 greičio ruožai sudarys 106 km. Tai reiškia, kad bus 4 skirtingi ruožai greičio ir mes važiuosime po 2 kartus. Tai jisai dėl to gaunasi pakankamai kompaktiškas ralis, bet ralio greičio ruožų ilgis nėra trumpas. Mes turėsime 2 greičio ruožus ten po 10 km plus minus, turėsime 1,14 ir su Power Stage vadinama tokio jau paskutinių greičio ruožų 2 kartus, tai važiuosime netgi 17 km greičio ruožą. Tai yra gerai, nes iš lenktynininkų reikalauja maksimaliai koncentracijos ir tai yra įdomu žiūrovui, nes tada būna įsivažiavę visi lenktynininkai ir jie tada važiuoja maksimaliai greitai ir tiksliai. Elektrėnuose laukiama itin atkakli kova dėl Lietuvos čempiono vardo. Iki čempionato pabaigos likus 2 etapams pirmauja Vytautas Švedas, tačiau jam ant kulnų lipa Ramūnas Šepkauskas ir Vaidotas Žala. Samuitis ir Butvilas šį sezoną Lietuvos čempionate dalyvavo tik po 2 etapus iš 5, todėl bendroje įskaitoje yra 6 ir 7. Šiandien dienai mūsų lietuviškam ralio čempionate tikrai kaip niekada, manau, kad dar paskutinius 10 metų nebuvo tokios didelės konkurencijos, nes šiandien dienai mes turime berods kokius turbūt 6 ar 7 ekipažus, kurie bet kuris gali būti pirmas ir važiuojant ralio metu mes keičiamės pozicijomis, keičiamės laimėtais greičio ruožais. Paskutinis 7 Lietuvos čempionato etapas vyks spalį Druskininkuose. Daugkartiniai Lietuvos čempionai Klaipėdos Dragūno rankininkai šeštadienį Švyturio arenoje žais atsakomąsias EHF taurės turnyro rungtynes su Pelvo Serviti klubu. Prieš sezoną ženkliai atjaunėjusi Dragūno komanda pirmose rungtynėse Estijoje pralaimėjo 3 įvarčių skirtumu. Jeigu Dragūno rankininkai atsirevanšuos estams ir įveiks pirmą EHF taurės etapą, antrame susitiks su Šveicarijos Winterthuro klubu, kurio vartus gina vienas geriausių visų laikų Lietuvos rankininkų Arūnas Vaškevičius. Pirmose rungtynėse tikrai man buvo žiauriai sunku. Mes naudojame tik tai 8 žaidėjus, šių
galbūt 4 žaidėjai žaidė po 55-60 minučių, gale rungtynių mes kritom iš nuovargio. Pavyko išsaugoti viltis. Nemanau, kad Klaipėdoje bus kitokios rungtynės. Ir prognozuoti, ar mes sugebėsim praeiti iki tą etapą, aš tikrai nesiryžtu. Manau, visų pirma, Klaipėdoje reikia stengtis laimėti, o antras dalykas, be abejo, norėtųsi panaikinti tą 3 įvarčių persvarą. Ar tai pavyks, pamatysime. Tikrai bus žiauriai sunku. 6 kartus iš eilės Lietuvos čempionatą laimėjosi Dragūną po kiekvieno sezono palieka net po kelis lyderius, kurie karjerą tęsia užsienio klubuose. Lietuvos čempionai lyderių negali išlaikyti dėl lėšų stygiaus, todėl rezultatai Europos turnyruose nedžiugina. Mūsų biudžetas... Būsim patenkinti, jeigu 150 000 surinksime, bet manau, kad tai bus sunku padaryti. Reikia kartais didinti biudžetus ir manau, bent jau mūsų biudžetą, tai 6-7 kartais didinant biudžetus, tada galima kažko tikėtis. Lietuva į Europos turnyrus šį sezoną galėjo deleguoti 4 rankinio klubus, tačiau dėl lėšų stygiaus šią teisę pasinaudojo tik 2 klubai – Dragūnas ir šalies moterų rankinio čempionė Kauno Akme Žalgirio komanda. Tačiau negeriausius laikus išgyvenantis Lietuvos rankinis nenuleidžia rankų. Vilniuje surinktas trenerių seminaras, kuriame Europos rankinio naujienas pristatė specialistas iš Vokietijos. Tai yra 3 lygio seminaras, tai reiškia, treneriai baigė šios kursus gaus A lygio licenciją, tai reiškia, nuo šio sezono Europos federacijos varžybose turi būti ant suoliuko nors vienas treneris turintis A lygio licenciją. Todėl tas seminaras reikalingas ir matom, čia dalyvauja treneriai, kurie yra rinktinių treneriai, tai yra nuo suaugusių rinktinės iki jaunučių rinktinės. Ir taip pat dar keli treneriai iš regionų, kurių sporto mokyklose nėra rinktinių trenerių. Taip kad, manau, tai tikrai naudinga. Kalbam apie šiuolaikinės rankinio tendencijas, apie vystymosi kelius, apie aktyvės gynybos formas. Manau, tikrai tai bus naudinga treneriam ir kaip pas mus paskutinis seminaras toks vyko prieš 4 metus, tai gan retas. Po daug emocijų sukėlusių Lietuvos futbolo rinktinės rungtynių į šalies stadionus grįžta A lygos kovos. 2 rungtynės vyks penktadienį. Kauno Stumbras priims Klaipėdos Granitą, o outsideriai Šiauliai susitiks su Utenio 11. Intriguojančios dvikovos laukia šeštadienį Vilniuje. 2 vietą užimantys Trakai susitiks su 5 vietą užimančių Kauno Spyriu. A lygos lyderiai Žalgirio futbolininkai priims 4 vietoje esančią Marijampolės Sūduvą. Pirmaujantys Žalgiris artimiausius perspėjus Trakus lenkia 5 taškais. 3 vietoje esantis Klaipėdos Atlantas nuo lyderių atsilieka net 13 taškų. Kovoje dėl bronzos Atlantas Sūduvą lenkia 5 taškais.